Sveiki, mes esame Airijos Respublikoje, Gundonė Kolografistėje, prie Poleto jūro arkos. Ir mes paprasčiausiai atvykome paplaukyti ir pasižiūrėti, kaip jie atrodo iš tikrųjų. Tai yra įspūdinga arka ir puikus jūros erozijos pavyzdys, esantis nepaliestame pakrantės ruože keletą žingsnių stačiomis salomis, ir jūs tikrai nenusivilsite pamatytais vaizdais. Dėl suprantamų priežasčių aš nesinaudoju specialią nardymo įrangą. Giliai čia nedideli, olos ganėtinai stačios, todėl kaukės savoms dalių tikrai pakanka. Vandogi čia švarus ir mėlynas. Viepart jūrų dumblio aš taip niekur nepamačiau, todėl nusprendžiau priplaukti arčiau arkos ir jie pasigrožėti. Užlipti ant arkos nėra sunku, tačiau olos ganėtinai slidžios, jau būkite atsargūs. Patekti ant arkos įmanoma ir sausuma, tačiau tai daryti reikia atoslūgio metu. Nepamirškite žiūrėti laikrodį, kadangi prasidėjęs potvynis gali jūs atkirsti nuo sausumos. Pati arka yra labai didelė ir stati, todėl užlipti ant jos viršaus be specialios įrangos yra neįmanoma. Kraštai yra statūs ir slidūs, todėl būkite labai atsargūs. Aš nusprendžiau aplankyti šią arką atoslūgio metu tam, kad pamatyti jos realų dydį ir tam, kad prasidėjęs potvynis stumtų mane link kranto, kadangi srovės šioje vietoje gali būti labai stiprios. Vaizdai tikrai manęs nenuvylė ir aš džiaugiuosi galimybę pamatę šią arką. Ačiū, kad mūsų žiūrėjote, nepamirškite mums rašyti ir jeigu jums patiko šitas filmukas, nepamirškite paspausti mygtuką.